popietę pradžios krepšinį retai, bet šiaip LKL čempionatų rungtynės šį verbų sekmadienį sveikinasi su jumis iš štai šios arenos, kurią matome dabar iš paukščio skrydžio. Edmundas Sameris padarė viską, kad trukdyt savo varžovai. Giedraitis visiškai laisvas, galėjo nusibrėžti liniją ir sugedot Lietuvos rinktinę. Toli nuo krepšio Edmundas Sameris perima kamuolį ir vienas pats. Komandos lyderių matyti Dovydą Giedraitį. Kamuolį esantis Tomas Dimša. Labinovičius nemeta, suvaidina varžovą, renkasi prasiveržimą. Arčiau krepšio ir Danielius Labinovičius. Tada kamuolį Labinovičiui, Evansas. Išleidžiamas kamuolys Tomui Dimšai. Dimša iš tolimojo nuotolio atakuoja krepšininkai, kelių komandos krepšininkai. Perimtas kamuolys LG Torpas. Ir du taškai su varžovo pražanga. Aš suvažint kamuolį į žaidimą iš užgalinės linijos. Dabar tą padarys jis, Mineikis, nieko nelaukdamas, takuoja krepšį. Iš tolimų krepšininkai priartėtų prie savo varžovo. Maslykas atakuoja krepšį iš arti. 5 sekundės Žalgirio atakai. Sameris iki galo pats ir rankas. Sameris. Štai Eimantas Stankevičius. Sameris iki galo pats ir įveikia. Eimantas stoja dabar Šiauliai. 9-2 buvo kelnio rezultatas vienu metu. Dabar sumažinti atsilikimą prieš antrąją rungtynių pusę. LG Torpas prieš Labrinovičių. Torpas iki galo pats ir du taškai krepšyje. Pavelkai iki galo pats ir du taškai su varžovo pražanga. Kiek sulėtinta ataka LG Torpas. Danusevičius nukuoja krepšį iš toli ir tikslus Pauliaus Danui. Sameris pasirodė aikštelėje po pertraukėlę. Šia Laurynas Birutis arenoje. Praeitą kartą Mineikis iš toli savo įmetimą realizavo. Dabar Dimša atakuoja krepšį iš toli ir šiek tiek nuramina. Ir kol kas intriga šiame mače tikrai gyva. Sameris. Ulanovas visiškai laisvas iš tolimos distancijos. Atakuoja krepšį. Reikia galvoti apie metimą. Giedraitis Kevariui Keisui perskaitė čia sumanimą Šiauliečiai ir dabar jau kėlinio pabaigos. Su kamuoliu gali būti Šiauliai ir Danielis Baslykas. Evansas Kevariui Keisui, Keisas toliau siunčia kamuolį. Menekas turėjo erdvės prisitaikyti ir negalima. Negalima. Šakilas kitas. Prieš Arną Burkevičių sudėtingą metimą realizuoja. Sąskaitoje Šonas Armandas. Iš toliai atakuoja netaikliai, kamuolys atšoka toliai ir čia niekas. Jo nepasiema, Tomas Dimša nepataiko savo metimą. Planovas Biručių ir Tomašas Pavelka. Panevežyje, kur vietos 7bet Lietkabelis priims svečius iš Jonavos. Čia perimtas kamuolys ir LG Torpas. Po truputį galime sveikinti Kauno Žalgirį iškovojus jubiliejinę 20 pergalę šiame BetSafe LKL čempionate. Čia dar vienas perimtas kamuolys, Butka. Siunčia kamuolį Giedraičiui. Giedraitis iš toli tikslus. Tolimas Dovydo Giedraičio metimas ir panašu, kad ar čia Andrėjus Vinkėlį rodo, kad nebeorganizuoti jokio puolimo. Ir galime fiksuoti galutinį šių rungtynių rezultatą 69-92.